Gerai, 3, 2, 1. Susijungsime su Daivos aštuntukės pasąmonė. Ar atradai Daivą, kur jinai randas, kur jinai stovi prieš mane, blemba tas mantidas gimdyvi, žinau, jinai taip stovi su rankami mane, taip trukčiai pečiais, nu to pasme. Nu, ką dabar čia suodarys? Nesugebėjau dabar čia, kaip kad nesugebėjau. Sutrauką, ne? Aha. Taip skaterioizinai, taip su rankom, ta prasme, atleiskit, taip, nepykit čia, bet nesugebėjau. Ne, ne, Daivut, nu ką tu čia, davai. Tvarkom šitą mantidą. Kodėl dabar, kokiu metu jis prisikabino prie jos? Per vieną klientę. Pajuto, kad jos energija yra stipresnė. Per šokančios, o dėl to ir pradėjo tas irgi smarkus tas bulimija. Tai. Kūno skausmai nepasikeli iš lovos, šlapimo pūslės uždegimas, nu atsiprašau. Sako, gal užmigau ant laurų. Ne, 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 ne. O tai kas čia per klientę? Nu, va, matai, nu, aišku, dirbant su žmonėm, tai matai. Nes neturėjo paskutinį momentą labai daug, žinai, tos energijos. Energijos. Nes, jinai generatorius energijos. Jinai ir yra generatorius. Gal, nu, tavas negal, iki gal taip nenusėmė savo tų pleistrų, nes matau tiesiog pritvinkusios rankos ir pėdos ten tu, žinai, nešvarumų. Dabar pasakyk, pradedam Daivutę kratytis vėl iš naujo. Duokai per kaklą. Gerai, šitą mantidę, stervino šitą. Grinai prie gimtos prisikabino jos. Nu, tiesiog įlindo ją, nu, apžergė ją, nu, pat jinai būtų, kad Daiva, kaip kad būtų maišė, ne, tiesiog išorį. Gražuolė. Kad jin Daiva gimdytų jos dabar tos sučkinusius. Taip, nu, jau nešė vynai. O jau nešė, ar ne? Taip, už čia tokie skausmai, kaip kad būtų sąrėmiai kokie. Eik tu savo. Davai dabar šitą. Aš va su tokiais nagais atinu dabar, va tai spilnos. Nu, tai kol tu atėjai, aš spėjau. Aš tik pamačiau už kartų, tieškiau, nes blogą natų žiogį. Nedadavai man pasireikšti, aš jau norėjau su nagais atinti. Ką čia nagais? Ką čia sudraskys? Čia tik išveistų von tokia. Dabar žiūrėk, išveičiam vieną žodžių, išveičiam ją su visus pilvus, su visais palikonys. Iš visų timing juostų, ok, 3, 2, 1, visų egzistencijų taivos, aha. Mhm. Jis susigražina visą prarastą. Bet negana, kad ir čia ją laiko, bet dar dalį tyrinio laiko ten tarp savo, ten tu, žinai. Gimdyklos? Nu, laboratorijų? Jie neturi laboratorijų, jie ten to juostai savo, ne, to kišenė įsiterpia. Ja, tiesiog laiko, nes... Kaip kad atsarga, ne? Druk, jeigu patrasime, jeigu čia mes atrasim, netrasim to antro atsėti. Ai, davai, greitai. Nu, aš netrasim. Susigražina viską, aha. 3, 2, 1, susigražina atgal. Aha. Sprogdinsiu ten visus. Ei, dabar susprogdinam šitą kišenę, Lina. Visos moteris, kurios identifikuoja, kad pas jas buvo įsiveržus arba įsiveržė dabar mantidai. Ten visas nešas stovinu. Kai kuo ten nešiųjų, ten kišenė, nes, ta prasme, seniai vienoj vietoj, bet kai jos apsineština, kažkaip neturi būti kartu su tais seniais, ne? Pereina į kitą kišenę, ne? Nes kažkaip tos nešės bus, kaip kad kažkaip suėda tos senius jie. Fu, išlikštinės, ne? Kai jos, ta prasme, apsineštinės, taip, jie suėda sąsenius. Nes jau energijos reikia, ne? Taip. Negana iš mūsų, kad jie tada... Vaiktas. Dabar šiek atina visos moteris, visos pasaulio moteris žemėje, kurios kenčia su endometroze, negali pačias pastoti, nes tie mantidai apžergusios jų gimdas. Visos atsibūsta, nusikreta šitas mantidės. Ateinam dabar visos šitos va, moteris, einam į šitą kišenę ir susprogdinam su atominė tokia energijos aukšta bomba, mes jie susprogdymą šitą visą dimensiją, šitą žiogęs šlikštinės 3-2-1. Atsiperėkia, nes atėjom jau čia tą
aš jau žinai, kaip orkestro ten tas jau vadovas čia su lasdelėm, balta šviesa, ten atširškinu, ten jos ten cipė. Gerai, ir išmečiau. Ir tiesiai į tą juodą skylę transformaciją į valdą šviesą. Šio, naikinam visą šitą kišenę jų šlikščinių. Šio, vienas užknysu. Viskas jau, da knysot mūsų iki galo jau čia, šio. Visos moteris įsilaisvina, patenkintos. Dar visos moteris nukraujavusios visos. Va taip va ir gaunasi. Eik tu savo, kaip jos susidirbinė čia su mum. Vien žodžiu, oi, fui. Žiūrėk mane prie galvos, kokia neprišoko na bagė. Pasmėgins dėjo, ne? Per akį, per dešinę akį vėl, kaip kalė kažkokia na bagė. Gal prieš išėdama, gal atsiprašau, apskakoja. Apskakoja. Oi, dešinę akį, kaip kalė, nieko atsigaus. Atsilipdės. Gerai, dabar žiūrim, kas sukelia bulimiją, kas čia yra susijęs su nervinė sistema, ar su aukščiausiai aš, ar su psichomatinė sistema. Žiūrim, 3, 2, 1. Psichosomatinė. Gerai, kas ten yra įsiveržęs? Žiogai, nu ta, nu tiesiog visa ta žiogė, tiesiog visa. Kaip centralinis valdymas, jinai žiogė, o ne bedaiva. Šlikštinė. Gerai, viską atstatom į pradinę padėtį, kaip buvo. Kūno skausmus, kas tos kūno skausmus irgi čia jinai sukelia, nes jinai ėda visą energiją. Nu taip. Ir tas vaisis užsimėsgė. Iš lovos, nepasikelia. Šlapimo puslės uždegimas. Kas dabar čia yra su šlapimo puslė? Nu sako, tai jinai, nu, kai įsikūnė tą visą aparatą, tai jinai tiesiog, kaip pasakyti, viską nužėmė. Viso, čia viskas dabar mano. Viskas viename. Daugiausiai įtakuoja šitą mantetinę. Tiesiog, nu, kaip pasakyti, nes kai kina įlenda, ne, ir ypač kaip sinėština, kažkaip tavo tas visas gimda, kiaušydės ir vat, šlapimo tą puslė kažkaip atsitraukia, kaip kad iš šeterinio kūno, ne, kaip kad jinai pasisapina. Kiaulo. Dabar žiūrėk, Alina, iš kokios šia klientės jie taip per šoko perėjo? Kodėl jinai neapsisauko, jei parodė, kai duok informacinį lempučių? Aha. Aš matau tokia kažkokia ilgais, baltais plukais. Ganėtinai jauna mergina. Oh. Ar kažkas gal 2 savaitės. Ar 3. 3 savaitės. Jinai buvo linkti 2 kartus atėjus. Ir nuo jos tiesiog geriau pasijūto ant podaivos. O daiva pasiėmė. Čia daiva kaip aušra, žinai, šamanė. Susirenka šūdzą, ne, atsiprašom. Eik tu savo. Jinai dabar pažiūrėk jos šį energiją daivos, kaip jinai. Nu, tu šiandą, bet jau dabar vėl pildosi, matau. Eik tu savo. Mėla, prisipildė šis. Gerai. Užsigydom dabar su energetėm rankom. Liepinu plėštos pleistrus, nu, nes jau pilni. Gerai, nebenusijame, nes ant tiek, ta prasme, tą mantidę, ne, jau kaip kad jie paženklino. Pirmą kartą nu, prasme, pridribė šūduje, ne, kaip kad paženklino, ir antrą kartą jinai per šoko. Prisiklėjo. Tai vat jinai po to paženklinimo jinai nebenusivalė, ne, nei tų rankų, nei tų pėdų, bet tiesiog nuo to nuovargio, nuo to išsekimo pamiršo, nu, tai vat, ir va, kaupėsi būtent nuo tos dienos per tas visas 3 savaitės. Išsikrapšto rankas, išsikrapšto kojas, išsitraško visas čakras, išsiema visas lervas, jinai pasinaikina visus failus šituos. Badavėjau, pasakiau, kad saką binėtai įsidėtų tos bato šviesos, kad čirškintų visus parazitus, kad sėdėtų ten, kurie yra, arba dinktų. Kokia tik tai ateina klientė su parazitais, šita balta šviesa universalinė antivirusinė, iš karto sučirškina tas visas parazitės. Ok, šaunu. Ir dabar žinai, ką dar padarom daivai? Irgi antivirusinės duodam. Antivirusinės duodam. Pakviečiam iš šviesos konglomerato gydūnus, kurie pleistrikus deda. Kur tuos klyjuoja pleistrus savai pakvečiam, 3, 2, 1. Ir dabar stebė, ką tas gydūnas darys. Na, gimdo, gerklė, gimdo ir skrandi. O, net skrandi, nes dvulimė. Eik tu savo. Aha. Gerai, kiek jų atėjo čia vienas, jisai darbuojasi su tais pleistrukais? 3 atėjo. 3 darbuojasi, ne? Aha, telepatiškai paklauskiu, ką jie čia daro.
Kaip jau veikia šitie pleistrai? Sako, jūs parašėt mūsų pagalbą, mes atėjom pagydyt šitas zonas, kurios pažeistos. Pažeistos šitas zonas, ar ne? O šitas zonas pažeistos, kaip jūs atpažįstot, kas jau, jose nebėra energijos, kaip jos yra pažeistos tiesiog eteriniam lauke, informaciniam lauke, kurioje vietoje užsidega informacija ir pats organas užsidega tokia geltona šviesa. O jų pleistrai iš ko padaryti, kaip jie mūsų eterinius kūnus gerai, kaip jie čia taip gydo? Iš saulės energijos. Ir baltos šviesos. O tai sakykit, jūs naudojat šitą baltą šviesą, tą pačią, kuriuo mes antivirusinio, čia dar kažkokia kita balta šviesa. Sumaišyta su saulės energija. O tai kaip jūs šitos pleistrukus pasidarot, ar mes galim pasidaryti irgi tokius pleistrukus, kad jūsų netrukdyt, ar reikia visada jūs kviesti? Mes esam tam specializuoti, bet galit pabandyti daryti. O tai ne, tai tada mes jau kviesim jūs visada, nes jeigu jūs esat specialistai, tai jau mes norim specialistų. Aš labai dėkuoju kiekvieną kartą už jūs pagalbą. Labai dėkuoju, kad mergaitės mūsų gydot ir jūs gydot ir sielas. Labai dėkuoju, dėjo. Dabar kaip jaučiasi? Labai daug nusikirtinė, nes bandė žiogų toks įstalčius atsidarytų senių, o ne, šios atgal sustuvo. Aš tokiu, kur tu dingai, aha. Dabar čia senį mus pradėjo atakuotą, ne? Nu, stalčių bandė atsidaryti savo armijos, ne? Nesakau, tau jau pradėjai vos ne kaip žiogai kalbėti per mano minto, aš žinau, sinės. Aš iš karto uždariau stalčių ir užplombau su baltašys. Nes jau girdėjau, kaip jie ten išneka, jau žinai, išnipšė. Taip, palalinot, mes nežinsi su visu stalčiu, tiesiai šitą juodą skylę ir transmutuosis. Čia dar jie vis ir vis. Taip, padariau, ne? Tai viskas, nu, ką čia dabar su jais dabar? Ai, šoka dar mum jėgis, tai mes to irgi jėgis pašauksim. Nu, tai. Gerai, kaip jaučiasi Daiva? Nu, bet tas internetas blogas, nes trukinė, kaip jaučiasi Daiva, nu... Da, tokia apspangusi, bet jau daugiau energijos turinti. Sutvarkė, atsistatė iš energiją. Taip. Sibilė atnešė antidotą ir aš dar jai pasakiau, kad į saulės energiją jinai pati apsigauptų tokiu, kaip, žinai, burbulą, va tenai sėdėtų regeneruotis. Tai atsigulė taip. Aha, mano konekcija kažkas labai, žinok, irgi kandžia čia nu, vėl. Nu, sakau, koks tai blogas ryšys ar ką. Aha, gerai. Nu, pradės toj valyt. Gerai tada. Nu, tai jeigu viskas gerai, tada aš ir uždarau šitą hipnozę. Gerai.